sekėsi? Laimėjau. Super. Ačiū. Jeigu apie rungtynės, tai sakau, per televiziją sakiau, antrą pusę galima sakyti. Ir geriau pradėjom pataikyti ir mažiau praleidom taškų. Tai aišku, Kėdainiai pirmą pusę susimetė visus tuos savo tritaškius. Ir sakau, mes pradžią lygtai paskui truputį, sakau, matot, paleidom, bet gerai, kad neleidom namie kaip žaidžiančiai komandai pabėgti. Nes grįždom, ten buvo 7 taškeliai, bet vat, kas džiugina, tai kad mūsų 5 žmonės virš 10 taškų. Nu, tai mes, jeigu taip, tada žaidžiam kaip komanda, tai, kaip sakant, ir tas rezultatas, koks be būtų, bet mes, aišku, žaidėjim su vienu, tik tai Dariušu, tikrai, kiek iš čia žaidė, tikrai žmogus 31 minutę, įsivaizduojat. Bet pasirodo gale, kai liko tas pratesimas ir mes pakeitėm tą gynybą truputį, nu, viską padarė neblogai. Aišku, sakiau, Arno labai taškai svarbus, nes ketvirtas, kaip sakau, visą laiką Prienuose būdavo tas ketvirtas numeris kirtinis. Jeigu net nereikia tiek, Arnas užtenka virš 10 ten taškelių rinktų pastovė, tai jums labai būtų didelis padėjimas. Labuckas buvo arti karjeros rungtynių apskritai. Šiandien turbūt išskirtinai buvo užsivedęs, matydamas, kad ir reikia jo, kai nežaidžia Kšištofas. Nu, tai jis žino, kad dabar ir vietu Kšištofo turi žaisti, ir kad turės žaisti ketvirtų, kad to laiko jis, matot, 38 minutės atžaidė. Gerai, kad laimėjom, nes jeigu taip pralaimėtum, tai galima būtų sakyti, kad reikėjo gal į rotaciją dar ir įtraukti Leonavičių. Tai kaip laimi, tai viskas nusirašo, viskas gerai. Kada paskutinį kartą traumą buvot patyręs per rungtynės? Nežinau, senai. Kaip ten buvo, labai skausminga? Skausminga, dabar skauda. Gal nelūžo. Skaudžiu. Treneriai, nepavyko vėl laimėti rungtynių taškas į tašką. Kas lėmė pralaimėjimą? Pralaimėjimą lėmė tas, kad neįvykdėm tą, ką turėjom įvykdyti. Sakiau prieš varžybos, kad reikia sustabdyti jų tritaškius, nes žaidžia netradicinį polimą, su Lavrinovičiais viršui žaidžiamas pikenrolas su metiku, kurį esi priverstas keisti arba kažkokį tai kitokį būdą gynybos. Ir sakiau, kad su jais reikia bėgti. Praktiškai 2 kėlinius mes žaidėm kaip veteranai. Per pirmą kėlinį buvom padarę tik tai gal 4 taškus ar 5, jeigu neklystų, iš greito polimo. Jie buvo padarę ar 13 ar 14 taškų iš greito polimo. Pradėjom truputėlį bėgti antroj pusėj ir atstatėm pusiausvyrą, praktiškai vedėm 30 minučių rungtynių, jie tik tai 11. Ir sakiau dar kitą dalyką, jeigu mes sustabdysim 3 žmonės jų, tai aiškia, Gecevičių, Grantą ir Lavrinovičių, duosim jiem mes mažiau negu yra jų vidurkis taškų, tai jeigu neklystu apie 15, tai laimėsim rungtynės, bet šituose rungtynėse dar prie jų prisidėjo ne tik tai jie, kad pelnė taškus, bet prisidėjo dar 2 žaidėjai, Janavičius ir Labuckas. Sužaidė vienas iš retų savo rungtynių, kuriuose buvo produktyvus. Nežinau, nu, paprasčiausia per daug taškų pelnė, 79 taškus pelnė 5 žmonės iš 91. Man tai komentuojant šias rungtynės dar labai gerai vienas dalykas matosi, kad sakykime, Zeidas Gerstas ir užkrito kitos legionierius pavardė. Parkeris. Kada jie yra atskira aikštelėje, tarsi darniau viskas vyksta ir nepiknaudžiavimo veiksmais, kai jie dviesi yra parkėto. Bet tai negali to išskaičiuoti. Labai daug tokių sprendimų, kurie... Negali to išskaičiuoti. Nu, tai jeigu jie kartu aikštelėje, tai yra dėl to, kad gal kiti žaidėjai tuo metu nesurastas tas penketas, kuris yra sėkmingas tuo metu aikštelėje, jeigu jie yra kartu. O kad skirt, kad jie kartu, ne kartu, nu, tai aišku, vienas kito ieško tam tikroje situacijoje, vienas ir kitas yra truputėlį, kaip sakyti, selfish ir kenčia komandos interesai, bet taip sukrenta kartais, kad jie būtų aikšteliai kartu privalo. Bet Matulis ir Varno šiandien gerai išpildė turbūt jūsų Nu, tai tvarko, bet tai negalėjau laikyti 40 minučių aikšteliai. Matulis dengė, nepamirškit, Gecevičių. Buvo jam duota užduotis prieš varžybas, kad jisai trečių numerių būdamas dengs Gecevičių. Žmogus negali žaisti 40 minučių, nėra robotas. Po to buvo nustebintas gerai, buvo dengt duota Gecevičių Herstui. Jisai tuo metu kaip dengė, pritilo polime, kaip dengė Gecevičių, bet labai puikiai tvarkėsi su to užduotimu.